Pranašo Izaijo knyga. Pirmajame video nagrinėjame 1:39 skyrius, tai yra Izaijo žinia apie Jeruzalės teismą ir viltį. Jis kaltino Izraelio vadovus maištu prieš Dievą ir skelbė, kad Izraelio karalystė sunaikins Asiriją ir Babilonas, kuriuos Dievas pasitelks kaip savojo teismo įrankius. Taigi 39 skyrius baigiamas Izaijo pranašyste apie Jeruzalės pasidavimą Babilonui ir jos tremtį. Ir iš tiesų po šimtmečio tai deja išsipildė. Tačiau svarbesnė Izaijo žinia buvo naujoji apvalyta Jeruzalė, kurioje bus atkurta Dievo karalystė, ir tai įvykdys būsimasis karalius Mesijas, o visos tautos gyvens taikoje. Taigi 40 ir kituose skyriuose toliau plėtojama šios didžiosios vilties tema. Pirmoji pagrindinė dalis, 40-48 skyriai, prasideda vilties ir paguodos skelbimu Izraeliui. Žmonės išgirsta, kad tremtis Babilone baigėsi, o Izraelio nuodėmė panaikinta ir prasideda naujoji era. Taigi izraelitai turėtų grįžti namo į Jeruzalę, kur pats Dievas atneš savąją karalystę ir visos tautos pamatys jo šlovę. Dabar trumpam stabtelėkime, kadangi ši žinia iškelia svarbų klausimą. Tai yra, kas visą tai kalba? Kieno balsas girdimas šiuose viltinguose žodžiuose? Jis turėtų būti pranašo gyvenusio jau pasibaigus tremčiai. Kitaip tariant, laikotarpiu aprašytų Ezdro ir Nehemijo. Tačiau Izaijas mirė 150 metų prieš tai. Taigi, kaip visą tai suprasti? Yra nemažai manančių, jog tai Izaijo žodžiai, kuriuos šis pasakė savo laikais, tačiau jam kaip pranašui pavyko nusikelti į ateitį po 200 metų, todėl jis kalba ateities kartoms, tarsi tremtis būtų pasibaigusi. Vis dėlto, Izaijo knyga pati teikia užuominų, jog čia veikiausiai yra ne taip. 8, 29 ir 30 skyriuose skaitome, kad po to, kai Izaijas buvo atstumtas Izraelio lyderių, jis surašė į ritinį ir užanspaudavo visą savo pranašystes apie teismą ir viltį. O po to jį perdavė mokiniams kaip būsimų įvykių liudijimą. Izaijas mirė belaukdamas savo žodžių pasitvirtinimo. Prisiminkime, jog 1:39 skyrių paskirtis buvo parodyti mums, jog Izaijo pranašystės apie teismą išsipildė. Jis tikras pranašas. O pasibaigus tremčiai, Izaijo mokiniai saugojo jo žodžius tokį ilgą laiką, išvyniojo ritinį ir pradėjo taikyti šiuos vilties žodžius savo dienomis. Taigi, šiuo požiūriu, Izaijo knyga sudaro jo pranašysčių rinkinys, o taip pat jo mokinių raštai, per kuriuos Dievas perteikė Izaijo vilties žinę ateities kartoms. Nesvarbu, kuris požiūris jums priimtinesnis, visi sutiks, jog šie skyriai tai pareiškimas, jog ateities viltis išsipildė, kad Dievas įgyvendina Izaijo pranašiškus pažadus. Taigi pranašas vilėsi, jog Izraelis į tai atsilieps, tapdamas Dievo tarnu. Tai yra patyręs Dievo teisingumą ir gailestingumą savo istorijoje, Izraelis pradės dalinti su kitomis tautomis žinia, kas iš tiesų yra Dievas. Tačiau taip neįvyksta. Užuot liudijęs kitoms tautoms, Izraelis iš tiesų skundžiasi ir netgi kaltina Dievą, sakydamas, Dievas nekreipia dėmesio į mūsų vargą, jam nerūpi mūsų reikalai. Galima suprasti, kad tremtis Babilone tapo Izraelio tikėjimo Dievu praradimo priežastimi. Galbūt jis nėra toks galingas, galbūt Babilono dievai didesni nei mūsų dievas. Taigi 41-47 skyriai yra tarsi išbandymo scena. Dievas atsako į šias abejones ir kaltinimus tokiais argumentais. Visų pirma, jis teigia, jog tremtis į Babiloną nebuvo dieviškasis apleidimas. Veikiau jis buvo Dievo sumanytas kaip bausmė už Izraelio nuodėmę. Antra, dėl Izraelio Dievas pakėlė Persiją, kad ši nugalėtų Babiloną ir izraelitai galėtų grįžti namo, išpildydami Izaijo žodžius. Taigi, teisinga išvada, kurią turėtų padaryti Izraelis, jog Dievas, o ne kitų tautų stabai, yra istorijos karalius. Babilono žlugimą ir Persijos karaliaus Kiro iškilimą, Izraelis turėtų suprasti kaip Dievo pagalbą ir tapti jo tarnu, kad praneštų tautoms, kas jis esąs. Tačiau išbandymo pabaigoje 48 skyriuje matome, jog Izraelis ir toliau lieka toks pat neklusnus ir kietaširdis, kaip ir jo protėviai. Taigi Dievas nebelaiko jo savo tarnu, tačiau jis vis dar tęsia savo misiją palaiminti šią tautą. Ir kaip skelbia pranašas, Dievas ketina padaryti kažką naują, kad išspręstų šią problemą, ir tai nuveda į tolesnius 49-55 skyrius. Mums pristatomas veikėjas, vadinamas Dievo tarnu, kuris ketina įvykdyti Dievo misiją ir atlikti tai, ko nepavyko Izraeliui. Dievas šiam tarnui suteikia Izraelio vardą ir paveda jam pirmiausia sugražinti Izraelio žmonės pas Dievą. O antra, tapti Dievo šviesa tautoms.
Mums sakoma, jog šis tarnas yra įgalintas Dievo dvasios skelbti gerąją naujieną ir atnešti Dievo karalystę visoms tautoms. Tai skamba panašiai kaip ir apie karalių Mesiją 9 ir 11 skyriuose. Tada mes sužinome apie nepaprastą būdą, kuriuo tarnas atneš Dievo karalystę. Jis bus atmestas, mušamas ir galiausiai nužudytas savo paties žmonių. Iš tikrųjų, apkaltintas ir nuteistas mirti, jis miršta už savo žmonių nuodėmes. Pranašas teigia, jog tarno mirtis tai atpirkimo auka už žmonių blogį ir neklusnumą. Tačiau netrukus miręs tarnas netikėtai vėl gyvas, ir mes išgirstame, jog savo mirtimi jis atvėrė kelią žmonėms tapti nuteisintiems. Tai reiškia teisingą jų santykį su Dievu. Skyrius baigiamas pateikiant du būdus, kaip žmonės gali atsiliepti tarnui. Dalis atsilieps nusižeminimu ir nusigrėžimu nuo savo nuodėmių, bei pripažins tai, ką Dievo tarnas dėl jų padarė. Šie žmonės taip pat vadinami tarnais ir sėkla. Prisiminkime šventąją sėklą iš 6 skyrių. Jie yra tie, kurie patirs Mesijo karalystės palaiminimus. Tačiau yra ir kiti, kurie paprasčiausiai vadinami nedorėliais. Jie atmetė ir tarną, ir jo tarnus. Taip pasiekime paskutinį knygos etapą, 56-66 skyrius, kur tarnai paveldi Dievo karalystę. Šie skyriai nuostabiai sudėlioti ir simetrijos principų sutelkia visas knygos temas. Pačiame centre yra trys nuostabios giesmės, kuriuose vaizduojama, kaip dvasios įgalintas tarnas skelbia gerąją Dievo karalystės naujieną vargšams. Jis patvirtina visus ankstesniuosius šios knygos vilties pažadus. Naujoji Jeruzalė apgyvendinta Dievo tarnų taps vieta, iš kurios Dievo teisingumas, gailestingumas ir palaiminimai plūs visoms pasaulio tautoms. Šias giesmes supa dvi ilgos atgailos maldos, kuriuose tarnai išpažįsta Izraelio nuodėmę ir sielvartauja dėl viso blogio, esančio aplink pasaulyje. Taigi jie prašo Dievo atleidimo ir kad jo karalystė ateitų į žemę taip, kaip danguje. Greta šių maldų esama pluošto giesmių, kuriuose priešinamas tarnų likimas su juos persekiojančių nedorelių. Dievas sako, jog jis teis visus, kurie teršia jo gerąjį pasaulį savo nedorumu, savo naudiškumu ir stabmeldyste, ir kad jis juos pašalins iš savo miesto amžinai. Tačiau tarnams, kurie yra nuolankus prieš Dievą, kurie atgailauja ir valdo savo nedorumą, bus atleista ir jie paveldės naująją Jeruzalę, kuri mums yra visos atnaujintos kūrinijos įvaizdis, kurioje amžiams nebeliko kančios ir mirties. Tai mus atveda į pačią šios knygos dalies pabaigą. Šiame atnaujintame Dievo karalystės pasaulyje visų tautų žmonės yra kviečiami ateiti ir prisijungti prie Dievo sandoros tarnų šeimos, kad kiekvienas galėtų pažinti kūrėją ir atpirkėją. Taip Izaijo knyga baigėsi didinga visų Dievo sandoros pažadų išsipildymo vizija. Per kenčiantį tarną karalių Dievas sukuria sandoros šeimą iš visų tautų, laukiančių Dievo teisingumo vilties ir kūrinijos atsinaujinimo, kur Dievo karalystė galiausiai įsiviešpatauja žemėje taip, kaip ir danguje. Ir tai yra labai galinga Izaijo knygos viltis. Vertė Jurga Žiugždienė, įgarsino Rimas Macevičius.